Tuzinas. Sveiki, eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus, jūs klausotės LRT radijo ir kaip ir kiekvieną savaitę šiuo laiku mes grįžtame į eterį pokalbiams įvairiomis temomis, kalbamės apie 12 temų, 12 potemių ir šiandien laidoje kalbėsime mums svarbią temą apie Lietuvoje gyvenusias ir gyvenančias kartas skirtingais laikmečiais, turbūt žvelgiant istoriškai, turbūt mes galime išskirti labai labai aiškią ribą, kuomet keitėsi žmonių gyvenimas, tai yra mūsų nepriklausomybės riba būtent praėjusio amžiaus pabaigoje. Ir šiandien laidoje pakalbėsime tiek apie pirmą sovietinę kartą, tiek apie paskutinę sovietinę kartą, tiek apie tuos, kurie jau pradėjo augti ir gimė laisvoje Lietuvoje. Ir apie visą tai mes pasikalbėsime su mokslininke, kuri tyrinėja būtent šias kartas, sociologė, Vilniaus universiteto docentė Laimutė Žilinskienė. Labą dieną. Sveiki. Laimutė, mes pasikalbėjome prieš laidą tikrai sociologinė tema, tai yra kreipimosi į asmenį tema. Kaip kreiptis? Jūs nustebote, kad aš jūs kreipiausi gerbiamą docentę. Jums buvo tai labai neįprasta ir keista. Mes nusprendėme, kad kreipsimės vienas į kitą vardu, ar ne? Taip. Tai irgi yra kartų dalykas, ar jūs nepritartumėte tam, kad yra ir laikmečio dalykas, kur mes užaugę, ir vietos dalykas, kultūros dalykas. Na, tai yra etiketas, žinoma, bet tai yra ir tam tikra istorinių dalykai, ar ne? Aš manau, kad taip, kad tai yra kartų dalykas ir ypač dabar aš manau, kad kreipimasis vardu tikrai yra tas civilizuotas bendravimo būdas, o tai, ką žmogus yra užsitarnavęs, tai man atrodo yra, galima sakyti taip, kad parašytas CV ir tarkim tiems, kurie domisi, ką vienas ar kitas specialistas ar veikėjas daro, jisai gali pasidomėti, kokioje srityje, ką jis yra nuveikęs. Ir tikrai nemanau, kad kreipimasis vardu liktai demonstruoja tam tikrą santykį kitokį, tarkim, kitą žmogų. Mes šiandien pakalbėsime apie tuos laikmečius ir žmonės tuose laikmečiuose, kuriuos jūs tyrinėjate, sovietinę okupaciją, po to ir, žinoma, nepriklausomybės ankstyvą į dešimtmetį. Bet visų pirma, pirmas punktas, nuo ko aš noriu pradėti, tai pakalbėti apie jus. Jis taip ir vadinasi, apie jus. Apie jūs rašoma, kad jūs esate su savo komanda, tyrėjų komanda surinkusi daugiau nei 500 gyvenimo istorijų interviu. Tai atrodo kaip ir daug, bet ir galbūt gali būti ir daugiau, bet man pakalbėjus su jumis, jūs papasakote, kokios tai yra apimties interviu, tai gali siekti ir 100 metų vieno gyvenimo, ar ne? Nors man atrodo, kad tyrėjai atrodo turi išlikti objektyvus, bet mes kiekvienas esame žmogus, mes turim ir subjektyvių dalykų. Ar jūs pagalvojate, kaip jūs pačią kaip žmogų pakeitė tokio kiekio informacijos ir gyvenimo istorijų surinkimas? Jeigu pradedant kalbėti nuo manęs, kaip mane paveikė, tai yra būdas gyvenimo istorijos interviu, kaip pats tyrėjas atlieka interviu. Vadinasi, tas mokslininkas, kuris analizuoja vieną ar kitą aspektą, jisai ir renka tą medžiagą. Tai aš galėčiau įvardinti ir tai labai pajutau, būtent atliekant šį, vykdant šį paskutinį projektą, kad tai buvo galimybė išeiti iš to socialinio burbulo. Nes būdami tame socialiniame burbule mes bendraujame su savo kolegomis, savo artimais žmonėmis, su savo bendraminčiais. O kai rinkai gyvenimo istoriją, tai visų pirma atsižvelgi rinkdamas savo tos tyrėjus, kurie gyvena, kokie atvejai, tai yra skirtingi atvejai, skirtinga socialinė padėtis, skirtingi likimai ir panašiai. Tai aš manau, kad būtent tas dalykas man labai padėjo ir ta prasme darbas yra labai sunkus, nes jis reikalauja daug laiko sąnaudų. Kaip pats tyrėjas renka tą gyvenimo istoriją, gyvenimo istorija trunka nuo 1,5 valandos, gali būti ir 4 valandas, ir po to antras tas žingsnis yra jau analizuota istorija. Ir kitas dalykas, aišku, čia jau reikia gebėjimo įgyti tyrimo dalyvio pasitikėjimą. Būdavo nepasitikė? Ne, ta prasme, nebūdavo. Tarp kitko, tikrai, vat, pagalvojus dabar, tai nebuvo tokio atvejo, kad nepasitikėtų. Aišku, būna gal situacijų, kai mėgini įkalbinti žmogų. Nes kai kalbini žmogų ir pasakai gyvenimo istoriją, aišku, pirma reakcija būna tokia labai keista. O kam čia įdomu mano gyvenimo istorija? Ašgi paprastas žmogus. Bet žinot, nepriklausomai nuo to, su kokio amžiaus teko susidurti, kai jie baigia pasakot gyvenimo istoriją, labai įdomios reakcijos būna. Ir ypatingai jaunų žmonių, jie sako,
žinote, sako, aš nepagalvojau, kad gyvenimo istorija galėjo tęstis daugiau negu 1,5 valandos, 2. Ir sako, antra, aš nepagalvojau, kad tikrai mano gyvenimo istorijoje yra tiek įvairių įvykių, kurie užima tą laiką. Ir trečias dalykas, kas labai yra įdomu, ką norėčiau atkreipti dėmesį. Toks informacijos rinkimo būdas kartu turi poveikį ir pačiam tyrimo dalyviui. Ir mes, kai atlikom vieną autobiografijų konkursų, vieną iš pirmųjų, kai pradėjom jau mūsų tas kartu tyrimus, po to konkurso aš ko gero praėjus pusė metų gaunu laišką iš vieno tyrimo dalyvio ir net dabar prisimenu jo kai kurios biografijos tam tikrus aspektus. Jis rašė, kad jam nėra taip paprasta pasirinkti profesiją, jis mėgina vienur studijuoti, po to liktai gina kitur, tuomet ir santykiuose su merginom irgi liktai, tai su viena draugavo, po to liktai įsiskyrė su kita. Ir va tam laiške, kuris atėjo po pusės metų, parašyta, sako, aš noriu jums labai padėkoti, nes aš kai perskaičiau tą medžiagą, aš sako, supratau, kam yra mano problema. Tai sako, žinokit, jau dabar aš jau ir studijuoju to, ir jau baigsiu, žinau, kuo noriu būti, ir turiu draugę, ir sako, mano gyvenimas įgavo stabilumą ir tokių spalvų, kad šitas biografinis konkursas man viską pakeitė. Būtent vat, rašymas, kitaip tariant, kalbėjimas ir su savim apie savo gyvenimo istoriją, bet tuo labiau vat, pateikimas kitam, jisai vat, atveria kartu tam tikrą žinojimą apie savo gyvenimą. Šiaip yra neįtikėtinas kiekis gyvenimų. Aš bandau suvokti, kaip tyrėjas gali pasinerti į tokį kiekį. Na, tyrėjai net, sakyčiau, vis tiek tai yra daug labai. Kiekis, toks didis kiekis, kiek mes patys savo gyvenimo nepatiriame, turbūt, ar ne? Taip yra, jis apima daug, mes, pavyzdžiui, jeigu tas gyvenimo istorija, kurią mes šitą renkame, tai mes naudojamės prancūzų mokyklos sociologų metodologiją. Tai norėčiau paminėti savo pirmą mokytoją, Daniel Berto, kuris renka informaciją apie 3 kartas. Tai mes sekame būtent jo tą metodologiją. Ir mūsų tyrimo dalyvis papasakoja ne tik apie savo gyvenimą, tai yra savo patirtis, praktikas, bet kartu apie savo tėvų ir apie savo senelių. Nes tuomet ta medžiaga, jinai kartu parodo, kokią įtaką gali turėti būtent šeima ir nepriklausomai nuo to, kad jie, tarkim, gyveno skirtingose, tarkim, socialinėse kontekstuose. Panagrinėsime mes tuos gyvenimus, kaip jie skleidžiasi įvairiose kartose, laikmečiuose. Vienas naujausių jūsų projektų, jis yra apie žmonės, kurie yra užaugę nepriklausomoje Lietuvoje. Tai yra, jūs apibrėžėte, kad tai yra tarp 1980 ir 2000 metų gimusių žmonių. Tai yra jų gyvenimo eiga, jų elgsena, jų strategijos ir tie įvairūs kontekstai, kuriuose jie reiškiasi ir ne. Tai kitas punktas yra tos priežastys. Kodėl yra svarbu tyrinėti būtent šią kartą, kaip jūs manote? Gal pradžio aš pasakysiu mūsų pradžią, kodėl mes ir tada atsakysiu jūsų klausimą, kodėl dabar svarbu analizuoti šitas kartas. Kai aš paminėjau profesorių Daniel Berto, tai kaip tik po tų 90-ųjų tų radikalių pokyčių, tiek tose sovietinėse valstybėse, kas įvyko socialistinėse, kai griuvo tos sistemos, tai jie pradėjo tyrimus vykdyti būtent tose šalyse ir domėjosi, kaip vyksta tie pokyčiai, lygiai taip pat rinkdami gyvenimo istorijas. Tai mes kaip tik tada nusprendėme, kad reikia visgi užfiksuoti, ar ne, būtent žmonių patirtis ir jų pačių balsais, kokios buvo praktikos ir patirtis sovietmečiu. Ir va tie tyrimai, tai mes atlikome 3 tokius projektus įgyvendinom, tai pradžiam norėjom apskritai sovietmečio patirtis, ir tame projekte vyriausias yra gimęs 1906 metais. Tai ta prasme, kad mes surinkę jau galime kalbėti apie 20 amžiaus, ar ne kartas, ir dabar jau 21. Ir tuomet šito projekto būtent rėmose, jau kai baiginėjom, mes kartu supratome, kad amžius turi labai didelį įtaką. Ir antras dalykas, kas yra labai svarbu, pas kontekstas, nes tas sovietmetis, jisai truko 50 metų ir jisai yra labai skirtingas, taip, jeigu pasižiūrėtume Stalino po Stalino mirties ir jau dainant iki, tarkim, Gorbačiovo. Tai tuomet mūsų kitas žingsnis pasižiūrėti, kaip atrodo ta pirmoji sovietmečio karta. Dabar mūsų argumentas buvo,
Kodėl yra svarbu, nes tėvai, tėvų praktikos arba tėvų gyvenimas vyko visai kitame kontekste. Ir čia dabar eksportuojama ar importuojama ta sovietinė sistema ir kaip elgesi, taip, tiek pat tos vyresnės kartos, kurioms primestas toks gyvenimo būdas su labai aiškia ideologija, su labai aiškiomis ir gan griežtomis kontrolės priemonėmis, kaip tuomet vaikams tenka rinktis, nes tai labai priklauso jų, sakykime, tas gyvenimo projektavimas, taip, tai nuo to, kokią poziciją užima tėvai ir tuomet kokią poziciją užima mokykla. Ir kadangi tie laikmečiai yra skirtingi, mes nutarėm pažiūrėti, o kaip ta paskutinė sovietinė karta, nes jau vėlgi tas laikotarpis toks yra atšilimo laikotarpis, jisai vis tiek yra kitoks visai negu lyginant su praeitais laikotarpiais ir kai mes baigėme šitą projektą, tai tuomet nusprendėm tęsti toliau tyrimus ir pagalvom būtent tie po 90-ųjų. Ir šitas tyrimas yra tikrai labai įdomus ir vertingas, manau, būtent dviem aspektais. Tai vienas aspektas, būtent pažiūrėti per tą, sakykime, tokią istorinę arba kitaip tariant iš makro perspektyvos. Nes kalbant iš makro perspektyvos, tai taip, baigėsi tas 50 metų trukęs sovietinės modernybės projektas. Taip. Ir Lietuva atgavo nepriklausomybę, taip. Ir čia be abejonės nėra jokių kitų, sakykime, vertinimo, kai tai buvo iš tikro didelis pasiekimas, be galo didelis džiaugsmas. Dabar, kai mes žiūrime iš tokios, dar kartu tęsiam tą makro perspektyvą, tai vat po 90-ųjų metų mes galime suskirstyti į tokius du etapus. Nes po 90-ųjų metų kas? Tai ta institucinė sąranga nustojo galioti, vadinasi, Lietuva aiškiai parodė kryptį į Europos Sąjungą, tai čia pradėjo vykti tam tikras procesas. Ji galima netgi pavadinti kaip iš naujo rekonstruojama visuomenė. Ir tarkim, jau apie 2005 metus jau Lietuva ir tapo Europos Sąjungos nare, NATO, vadinasi, jau atitiko tuos visus reguliacinius reikalavimus, taip, ir jau įsijungė pagal, sakykime, to meto taisyklės. Tai vadinasi, tą periodą mes galim suskirstyti į du etapus. Tai yra konstruojama visuomenė ir jau rekonstruota visuomenė. Tai būtent šitų, kurie gimė po 80 metų, jų ta pirmoji socializacija, kitaip tariant, vaikystė ir tuomet apsisprendimas jau kokį pasirinkti profesinį kelią, šeimos, tarkime, modelį, vyko tos rekonstruojamos visuomenės laikotarpio metu. Ir dar norėčiau skirti dėmesį, kodėl yra taip svarbu. Tai buvo atlikta tokia amerikiečių studija, būtent apie situaciją Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje, tai turėjose Baltijos valstybėse. Ir jų nuomonė, kad Lietuvoje gyvenimas pradėjo gerėti, tam tikrą stabilumą suteikė, ateities projekcijas jau įgavo visai, sakykime, tą kitą tokį tikėjimą arba galimybės, tai būtent nuo 2014 metų. Ir po to vyksta tas gerėjimas ir mes susidurime vėl su kitu socialiniu tokiu pasauliniu eksperimentu. Tai visų pirma pandemijos laikotarpis, o antra jau tuomet karas Ukraina. Jūs paminėjote man prieš laidą, kad tokie kaip aš, kurie gimė tą laikotarpį, turėtume labai domėtis šituo ir kreipti dėmesį į šitą tyrinėjimą, nes tai mums bus naudinga. Ką jūs turėtumėte omenyje, kad jaunimui reikia apie juos pačius žinoti daug. Tai kodėl vat aš minėjau, kad jeigu mes žiūrime iš makro perspektyvos, tai sakome, ar ne, kad Lietuva iš vieno, sakykime, tai buvo perėjo į kitą būseną ir tapo naujai sukonstruota visuomenė iš naujo konstruojama. Esmė tame, kodėl jaunimui reikėtų domėtis, tai kad šitas laikotarpis reikalavo ne tik tai jaunimo pastangų, projektuojant savo gyvenimą, bet šių amžiaus kohorto jaunimui didelį įtaką turėjo tėvų readaptacinės galimybės. Nes kardinaliai arba radikaliai pasikeitus sistemai, vadinasi, ta tėvų įgauta ir senelių, jūsų amžiaus senelių įgauta patirtis, jinai nustoja galioti. Vadinasi, reikia atitinkamų gebėjimų readaptuotis naujoje ar ne socialinėje situacijoje. Ir kaip rodo mūsų tyrimai, tai ne visiems pavyko ir tikrai iš kai kurių, tarkime, arba kai kurie tyrimo dalyviai pateikė ir tikrai labai tokių skaudžių trauminių pavyzdžių ir tai matosi, kad tam jaunimui iš tikro teko
pakelti pakankamai tokios, sakykime, tokias atlaikyti nemažas įtampas, ypač tais atvejais, kai nenusisekė, tarkim, tėvams. Tai vadinasi, to amžiaus arba to amžiaus kohortų jaunimui reikėjo ne tik galvoti, tarkim, kokį profesinį kelią pasirinkti. Ar tai orientuojantis į tam tikrą stabilumą, ar, tarkime, kiek yra svarbu ta pati finansinė nauda, bet šalia esant, tarkim, nevykusiai, nepavykusiai tėvų readaptacijai, šalia to dar padėti ir tėvams. Yra atlikti tyrimai, kurie rodo, kad, tarkim, jaunimas, kurio ta pirma, arba kitaip tariant, ankstyvoji socializacija vyksta ekonominio tokio nuosmukio metu. Ką mes turėjome, taip, tą laukinį kapitalizmą, kaip kas sako, ar ne? Tai šitos kartos, jos nėra linkusios ar kiek tai eksperimentuoti, jos mažiau linkusios konkuruoti, ta prasme labiau laikosi tokios pasyvesnės pozicijos. Tuo tarpu tos kartos, kurios socializavosi ekonominio pakilimo metu, tai jos yra daug drąsesnės, daug jų veržlesnės ir būtent ta konkurencija joms yra įprastas dalykas. Ir bet mūsų tyrimo atveju metu tai irgi tarp kitko atsispindi ir labai įdomiai, ta prasme, atsispindi tuo laikotarpiu, kai vyko vat, pandemija, nes reikėjo vėlgi pergalvoti ir savo tiek profesinę veiklą, tiek savo, tarkime, planus susijusius su, sakykime, šeima ir panašiai. Gerai, mes pokalbį netrukus pratęsime. Šiandien laidoje kalbamės su Vilniaus universiteto sociologe, docente Laimute Žilinskiene. Kalbamės apie jos tyrinėjimus mus, žmonės, Lietuvoje, įvairias kartas. Paskutinis vienas naujausių jos projektų yra apie žmonės užaugusius nepriklausomai Lietuvoje, maždaug tarp 1980 ir 2000 metų gimusius žmonės. Ir mes pokalbį netrukus pratęsime, likite kartu su mumis. Tuzinas. Eterio laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus, jūs klausotės pokalbio apie įvairias kartas, kurios reiškiasi šiuo metu nepriklausomai Lietuvoje, taip pat ir sovietinės okupacijos metais, bet pagrindė turbūt daugiausiai pirmoje dalyje kalbėjome apie nepriklausomai Lietuvoje užaugusius žmonės ir mes užsiminėme šiek tiek nestabilumo tą poveikį, paskui tą pirmąjį dešimtmetį nepriklausomos Lietuvos ir mano kitas punktas yra apie tą nestabilumo poveikį. Kaip Jūs manote, ar tada tas nestabilumas, kuris buvo tą dešimtmetį, nežinau, suteikia kažkokį geresnį gebėjimą būti atspariems ateities nestabilumams, kurį mes ir turėjome, tarkim, dabar pandemija, dabar karas, nes jūs paminėjote, kad nestabilumo metu užaugusia karta yra linkusi mažiau eksperimentuoti, ne? O mes ar turime pozityvių aspektų šiuo klausimu? Visų pirma, norėčiau atkreipti dėmesį, kad tie žmonės, būtent kurių va, ta socializacija vyko nestabilumo tokiu laikotarpiu, jie labiau orientuojasi į stabilumą. Jie įstabilė į tam tikrą saugumą. Dabar stabilumas tai yra darbo vietos stabilumas. Ta stabilumą jie aukoja netgi finansinio tokio gerbuvio dėka. Dabar kodėl? Tai čia dabartiniu metu taip išriškėjo ir dar po to pasakysiu, ką pandemija turėjo, kokią turėjo įtaką. Bet dabar kodėl, kaip aš minėjau, kad tai labai priklauso nuo šeimos, tai, tarkime, nebūtinai šeima turėjo patirti tam tikras trauminės patirtis, bet tai jeigu, tarkim, nedarbas, tai ar vienas iš šeimos narių nedirba, ar, tarkime, labai maži atlyginimai, tai tie jauni žmonės, kas aišku yra svarbu ir į ką norėčiau atkreipti dėmesio, visgi jie orientuojasi į profesiją, reikalaujančią atitinkamą profesinio pasirengimą. Šalia to savo tikslo, priklausomai nuo situacijos šeimoje, jie dirba tokius padienius ar tokius trumpalaikius darbus dėl kelių priežasčių. Tai viena priežastis yra dėl to, kad tėvai gal negali finansiškai padėti. Kita priežastis yra dėl to, kad tėvai susidūrė su didelėm problemom, pavyzdžiui, kaip pavyzdys ar ne, įvairios priklausomybės. Ir būna net tokio atvejo pasitaikę ar ne, toje mūsų surinktoje medžiagoje, kai tiems vaikams, kurie dar tik projektuoja savo profesinę veiklą, jiems tenka dirbti tam, kad išlaikytų šeimą. Tai yra, kad išlaikytų tėvus, tai ta prasme, pradedant komunaliniais mokesčiais ir panašiai. Tai ta atsakomybė tokia, jie perima atsakomybę kartu už savo šeimos narius. Ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, net, pavyzdžiui, keletą buvo tyrimo dalyvių, kurie atėję į pokalbį
pirmas sakinys buvo: aš atėjau papasakot savo gyvenimo istoriją, nes noriu parodyti ir padrasinti kitus, kad galima pakilti iš dugno. Tai ta prasme, kad situacijos būna susiklošiusios tokios įtemptos, bet visgi išeiti galima rasti. Tai va tiems žmonėms, kurie susidūrė su tokiom problemom ir turėjo atitinkamo profesinio ambicijų, jiems dar šalia to paraleliai reikėjo galvoti, kaip užtikrinti tam tikrą finansinį tą gerovę arba, sakykime, išgyvenimo, ar ne, kokios turėtų būti išgyvenimo strategijos, jau ne tik kalbant apie save ir apie savo šeimos narius. Ir vat ta tokia atsakomybė, kurią jie perėmė dar to amžiaus laikotarpio, kai jiems likti ir nepriklausytų, jie turėjo įtakos būtent tam tikriems sprendimams susijusiems jau su situacija pandemijos laikotarpio. Kitas punktas yra būtent apie pandemiją, apie kaip dar vieną nestabilumą. Ir kaip jūs manote, kaip sociologija, ar šis vat naujas nestabilumas, kuris truko tikrai trumpiau nei 10 metų, kaip galim pasižvelgti į praeities nestabilumus, ar jis galėtų kažkaip paveikti visiškai naujos kartos gyvenimo pasirinkimus? Galbūt, nežinau, tas atsiradęs laisvas laikas, toks požiūris į tą laisvą laiką galėtų turėti įtakos ateičiai? Taip, ir tas laikotarpis turi įtakos, ir grįžtant dar priminsiu, būtent iš tos perspektyvos, kad tai yra amžiaus kohortos, būtent kurios ankstyvoji ta vaikystė vyko va to ekonominio nuosmokio metu, ir būtent dėl tėvų tokios patirties, kai jie buvo priversti ar ne imtis atsakomybės, kas jiems nepriklauso. Ir tuomet, kai įvyko va pandemija, iki to žiūrint, iki pandeminio laikotarpio, labai jautėsi jų gyvenimo projektavime ateityje, kad jie orientuoti į profesinę veiklą, labai nori skirti dėmesio tolimesniam profesiniam tobulėjimui ir siekis ar ne turėti laisvalaikį arba kitaip tariant pamatyti ar ne kitas šalis, susipažinti su kitomis šalimis arba su kitų šalių kultūra. Apie šeimą jie nelabai galvojo, netgi tarkim buvo ir tokių atvejų, kurie rinkosi taip vadinamą tą solo gyvenimo modelį, kad jie gyvens vieni, bet jau jie tai buvo apsisprendę. Ir būtent pandemijos laikotarpiu jie tapo aktyvesni, nes reikėjo dirbti iš namų, vieni dirbo iš namų, kiti neteko darbo. Ir tas vat, uždarumas namuose tiesiog vat, vėlgi tapo tam tikrus, sakykime, Stimulu, ar ne, pamėginti susirasti darbą arba pakeisti. Ir jau tiesiog tose pasakojimuose taip lengvai sako, mes pradėjom siuntinėti CV. Ir sako, pakeitėm, kiek mes susiradom darbų, nors iki to laiko jie būtų nedrįsę to padaryti. Ir antras aspektas, kad keitėsi jų, tarkime, planai apie asmeninį gyvenimą. Ir čia irgi labai įdomu, sako, mes keistai arba tai žiūrėdavom į tą Tinder programėlę, bet būdami ar ne izoliacijoj, mes, sako, pradėjom naudotis, ir tie, kurie rinkosi tą solo gyvenimo modelį, sako, mes jau turim draugus, jau vieni jau galvoja, kad ir bus vestuvės, treti jau gyvena kartu, tai ta prasme pastumėjo negalėjimas bendrauti ir apsigyventi kartu. Kai sako, jeigu tai būtų normali situacija iki tos pandemijos, mes, sakė, to būtume nedarę. Pandemija sumaišė kortas kai kuriems žmonėms. Taip, bet čia žinot, kas įdomu, vat kai tėvams, jeigu sunkiau buvo tas readaptacija, ir tikrai, ir tada jie jautė nemažai ir tų finansinių sunkumų, tai vat liktai ta tokia stresinė situacija, kaip jie elgėsi padėdami savo tėvams, liktai atsigamino pandemijos metu ir liktai ta pati stresinė situacija ir pastumėjo tiems sprendimams, ir tie sprendimai davė labai gerų rezultatų. Kitas dalykas, apie ką aš noriu pakalbėti, apie vieną tautos savybę, kurią aš pastebėjau skaitydamas jūsų straipsnį, kuriame yra cituojamas vienas jūsų kalbintas žmogus. Jisai teigia, kad apie šitos kartos, jūsų tyrinėtos šviežiausio projekto kartos požiūrį į darbą, kad cituoju, mums įkalta, kad tu turi sunkiai dirbti ir sunkus darbas pats savaime yra vertybė. Ir mes šiaip esame girdėję, kad tokiu girdime, kad lietuviai darbštų žmonės jiems dirbti ir panašiai. Ar ši savybė, kalba apie darbą, yra svarbi vertinant apskritai šios kartos gyvenimą, jų požiūrį į darbą? Jeigu jie tai reflektuoja, tai yra svarbu, nes palyginus kokie, sakykime, tie
gyvenimo gal tvarkaraščiai, sakykime, buvo sovietmečių. Tai buvo labai aišku, ar ne? Mokykla, tuomet studijos, darbas, bet tuomet darbas sovietmečių irgi tai yra stabilus, nes nuo to priklausė, ar ne, ar tai galimybė gauti butą, ar ten, tarkim, automobilį, ar ten, tarkim, kokius tai kelialapius sovietmečių. Ir tuomet tas darbas, ar ne, jisai buvo vertinamas, nu, kaip tikrai sunkus, nes galų gale ir tas įvertinimas nebuvo toks, sakykime, labai dėkingas, taip? Tai čia vienas aspektas. Antras aspektas, kodėl taip šios kartos atstovai ir jūsų paminėta citata būtent akcentuoja tai, kad, kaip ir minėjau, po 90-ųjų jiems reikėjo jų tėvams vyresniai kartai persiorientuoti. Ir kaip pavyzdys, kad galėtume suvokti, kaip tai buvo sudėtinga, tai pavyzdžiui, gamyklos, kurios užsidarė, tai žmonės neteko darbų. Tuo metu irgi užsiminėjo tam tikrą tokią pusiau legalią, nelegalią veiklą, tam, kad tik tai išgyventi. Aš net galiu vieną irgi dar tokią prisimenu citatą pasakyti, kai vienas irgi tyrimo dalyvis pasakojo, kaip jo mama augino du vaikus, nes jų tėvas mirė, kai buvo jisai dar visai vaikas, apie kokius du metukus. Tai mama norėdama nors kiek aprūpinti, nes aišku, finansų neužteko, jinai buvo paprasta darbininkė gamykloje, tai taip šipsodamės, jis sako, jinai įvairių varžtelių įsidėdavo į kišenį, išsineždavo, kad parduoti, kad užtektų pinigų, ar ten susimokėti komunalinius, ar kažkiek tai nusipirkti maisto, ar galų galia kokį rūbą įsigyti. Tai va šita situacija, vaikai matė, kaip tėvams buvo sunku ir užtat jie vertina būtent per tą perspektyvą. Bet dar įdomus dalykas, kad jie save kaip kartą vertina panašiai, kad sako, mes visgi daugiau irgi panašus į tą vyresnę kartą, nors jau požiūris kiek skiriasi. Ir didesnis skirtumas yra tų, kurie yra dar 10 metų jaunesni. Jie sako, mes esame tokie tarpiniai. Tarp mūsų tėvų ir tų jaunesnių, kurie, sako, yra daug laisvesni, daug drąsesni keisti savo planus, keisti darbus, profesiją ir panašiai, panašiai, sako, mes tai darom, bet mums dar yra pakankamai sudėtinga priimti tam tikrus sprendimus. Čia yra nesaugumo jausmas, ar ne? Taip, čia yra nesaugumo jausmas. Ir kaip pavyzdį galiu pasakyti, vieno interviu metu jinai pasakė, kad aš dabar stengsiuos gal patekti ir į valstybės tarnybą, nes jos tas profesinis pasirengimas tikrai leidžia jai atveria plačias galimybės, bet pagrindinis argumentas, kad visgi tas saugumas ir stabilumas. Jie labai akcentuoja ir stabilumą, ir būtent tą prasme saugumą, ir vardant to jie pasirengia aukoti, sakykime, tą finansinį gerbuvį, kad tas finansinis atlygis sutinka, kad būtų mažesnis vardant tokio stabilumo ir būtent tas stabilumas, kuris užtikrina saugumą jiems. Mes daugiausia kalbėjome dabar apie jūsų tyrinėjimus nepriklausomoje Lietuvoje užaugusius asmenis, bet kaip ir minėjome pokalbio pradžioje, kad jūsų tyrimai apima įvairias kartas. Pirmąją sovietinę kartą, taip pat paskutinę sovietinę kartą. Ir akivaizdu, kad tie skirtumai yra, bet kad lengviau turbūt atskirtume tuos skirtumus, pradėtume apie tai kalbėti, tai ar jūs pagalvojate, dėl kokių dalykų nesusikalbėtų pirmoji sovietinė karta ir nepriklausomai Lietuvoje užaugę asmenys? Kokius jūs pagrindinius pastebėjimus padarytume? Tie žmonės gyvena vis dar dabar, mes bendroje visuomenėje gyvename ir tai yra mūsų šeimos nariai, bet gal jūs kaip sociologė, išvelginti į savo tyrimus, turite kažkokių pastebėjimų, kurie yra esminiai? Tai gal prieš atsakant jūsų klausimą, norėčiau pasakyti, kodėl yra svarbu domėtis savo šeimos narių gyvenimo istoriją. Tai visų pirma, manoma, kad sovietmetis tas truko 50 metų, vadinasi, jis pasibaigė ir jis yra jau nebesvarbus. Taip. Bet pamirštame, kad tos kartos gyveno. Ir ką rodo mūsų medžiaga, kad būtent vyresnių kartų elgesys, pasirinkimai, kitaip tariant, ta vat laikysena, ar ne, jinai turi įtakos jaunesniems kartoms ir kai analizuoja medžiagą, matai, kiek tarkim tos nugyventos patirtis ir tie pasirinkimai visai kitų politinių, socialinių ir ekonominių tuo laikotarpiu, jie turi įtakos pasirinkimams visai kitame kontekste. Vadinasi, šeima vaidina labai didelį vaidmenį ir todėl kviečiu domėtis būtent savo gyvenimo istoriją, nes per jaunesnių kartų laikyseną
ta laikysena turi atitinkamą paaiškinimą, pagrindimą būtent per šeimą. Ir netgi norėčiau vieną šeimos tokį sociologą gal paminėti, toks Morganas buvo ir jisai sakė, kad kiekvieno žmogaus patirtis yra ne tai, ką jis pats išgyvena, bet ir tai, kas jam yra papasakota iš šeimos narių. Tai ta, sakykime, šeimos istorija, taip, jisai prilygina patirtims, kas turi įtakos. Čia šeimos atmintis, taip, tam tikrą prasme. Taip, būtent šeimos atmintis. Kodėl aš dabar pradėjau nuo šio aspekto prieš atsakydama jūsų klausimą, tai tarkim, kalbant apie tą pirmą sovietmečio kartą, tai pastebėjome, kad ta šeimos atmintis buvo labai taip pakankamai rezervuotai dozuojama, vadinasi, tai labai priklausė nuo šeimos pozicijos arba požiūrio į tą laikmetį. Tai tos šeimos, kurios puoselėjo tas tradicijas iki sovietinės ir tos, kurios, tarkim, tą informaciją dalinosi su savo vaikais, tai jie kartu ir, tarkim, puoselėjo ne tik įvairias šventes, kurios buvo draudžiamos, taip, bet vaikus įvesdavo į tą kontekstą. Ir liktai kartu turėjo įtakos jų pasirinkimams būtent tame laikmetyje, kuris irgi turėjo labai aiškius tokius rėmus, ar ne? Kaip pavyzdį galim pasakyti, tarkim, jeigu nori stoti aukštąją mokyklą tuo metu, tai neužteko tik tai gerais pažymiais baigti mokyklą, bet dar turėti charakteristiką iš komjaunimo organizacijos. Tai čia buvo labai dideli tokie susidūrimai arba įtampos kai kuriais atvejais tarp tėvų ir vaikų. Tai kaip pavyzdį irgi galiu pasakyti, kad vienoje gyvenimo istorijoje buvo pasakojama, kad mokykloje verčia stoti į pionierių organizaciją, o tėvai neleidžia, nes, sakė, mes laikysimės tų iki sovietinių tradicijų ir jokių dalyvavimo ypatingai vatose ideologinėse jaunimo organizacijose. Ir ta istorija, pasakome, sako, aš mokykloje negalėjau atsisakyti. Tai ką jisai darė, sako, taip, sako, aš tapau pionierių, man užrišo kaklaraištį. Tai sako, aš einu iš mokyklos namo, prie namų, jisai gyveno tokiai kaip kaimiškai vietoviai, sako, aš nusirišu kaklaraištį, paslėpiu tarp malkų ir grįžtu namo. O po to, sako, užduotis tai yra atsakinga, nes kitą dieną eidamas į mokyklą, aš, sako, turiu iš tos malkų krūvos išsitraukti kaklaraištį ir nueiti į mokyklą. Ir aišku, buvo, kad jis pamiršo, ar tėvas pamatė, tai netgi susilaukė tam tikrų vos ne fizinių bausmių. Tai vat čia labai aiškiai matosi šeimos laikysena būtent va to laikmečio atžvilgiu. Ir dabar, jeigu grįžtant jau kalbant apie tą paskutinę sovietmečio kartą, tai jau praktiškai tas gyvenimas įgavo tam tikros rutinos. Ir jau jaučiasi, kad ir skirtumas tarp kartų yra, ta prasme, nėra tiek įtampų, tos įtampos gal būna daugiau dėl kitų priežasčių, kokie santykiai šeimoje susiklosto. Kitas dalykas, tarkim, jeigu mes imtume vat, tą pirmą sovietmečio kartą, taip, jiems teko, kad pasireikštų daugiau išradingumo, nes kalbant apie išgyvenimo strategijas. Tarkim, tie, kas dirbo kur kolūkėje, atlyginimo maži buvo ar praktiškai negaudavo, jiems reikėdavo vėlgi išmastyti, kaip tos vaikus išmaitinti. Ir tuomet tai buvo ta, sakykime, ta jau leidžiama veikla ir ta jau neleidžiama veikla, bet tai sąlygoja išgyvenimo poreikis. O jau vėlesnės, kai jau tos kartos, jos liktai, aš vėlgi neabsoliutinu, čia tik aš kalbu apie tam tikrus elgesio modelius. Tai kai kurie atstovai, va, jaunesnių kartų, jau jie kai kada perima tuos išgyvenimo modelius tam, kad jau gyventų gerai. Tai jau nebe išgyvenimas, bet kartu tam tikras pasipelnimas. Tai va apie tokius tam tikrus liktai kasdienės tokias patirtis, čia galim labai daug kalbėti, bet jos va ir sudaro tokią to sovietinio gyvenimo mozaiką ir kaip po to tenka, tarkim, adaptuotis, prisitaikyti naujame kontekste. Aš tik primenu klausytojams, kad mes šiandien laidoje kalbamės apie skirtingas Lietuvos gyventojų kartas. Daugiausiai kalbame apie užaugusius nepriklausomai Lietuvoje, bet žinoma, paliečiame taip, kaip šiai kartai turi įtakos ir praėjusios kartos. Na ir mano laidos pašnekovė yra Vilniaus universiteto sociologė, pacientė Laimutė Žilinskinė. Likite kartu su mumis, mes pokalbį pratęsime netrukus. Tuzinas.
Eterija laida Tuzinas, grįžtame į pokalbį kartu su Laimute Žilinskine, sociologe, Vilniaus universiteto docente. Kalbamės daugiausia apie nepriklausomos Lietuvos kartą užaugusią, gimusią 1980-aisiais ir 2000-aisiais metais. Ir sociologija tyrinėjusi įvairias Lietuvos kartas, pirmą sovietinę kartą, paskutinę sovietinę kartą ir dabar jau nepriklausomoje Lietuvoje užaugusius asmenis. Ir jūs, Laimute, prieš laidą man pasakėte, kad šitais tyrimais labai domisi užsienio šalys. Mano kitas punktas yra apie tai, vat, kodėl užsieniui taip įdomu vat, šitas lietuviškas kontekstas, nes ne, mes visi įsivadavome iš sovietų okupacijos. Patirtys turbūt panašios? Aš manau, kad nebūtinai tik tai Lietuva, bet būtent domisi to laikmečio ir ko gero per, sakykime, tam tikrą laiko prizmę, per tam tikrą laiko atstumą visgi dar labiau atsiskleidžia, koks tas laikotarpis buvo, taip, kiek dar tokių galima atrasti naujų, sakykime, tyrinėjimo tokių kampų, į ką galima būtų pasižiūrėti. Ir jų ta specifika, taip, jinai tikrai skiriasi nuo tų senųjų Europos šalių. Tai aš manyčiau, kad tai yra vienas dalykas, kitas dalykas, visgi mokslininkai nori kartu ir užfiksuoti tą laikotarpį, kad galima būtų žiūrėti, kaip vyksta toliau, nes dabar jau toliau seka dėmesys būtent pandemijos laikotarpį. Irgi nemažai krypsta mokslininkų akis ir atlikti labai daug ir darbų, ir tai galima pamatyti, kiek yra straipsnių jau parašyta ir knygų. Tas laikotarpis būtent yra išties, dar kartą pasikartosiu, išties yra labai svarbus, bet jis kartu yra labai sunkus ir sudėtingas. Ir tuomet žiūrint, dar kartą grįžtant prie tos medžiagos, vis atsiranda skirtingi tokie analizės nagrinėjimo pjūviai, kurie visgi dar labiau, nu, sakykime, apnuogina gal tą situaciją. Kita vertus, sukuria tam tikrą jautrumą požiūrį tai tos žmonės. Jeigu dar grįžtant prie tos situacijos ir šiek tiek atsiribojant va, nuo tų kartų, kurias mes dabar tyrėme, tai norėčiau dar paminėti, tarkim, atliktus tyrimus, kaip paveikė žmonės gyvenant sovietmečiu būtent tame kontekste. Tai, pažiūrėjau, ta ideologija, jeigu jai pavyko įtikinti arba kitaip tariant, nu, galima sakyti, įbauginti arba įpratinti žmonės elgtis pagal jų, sakykime, lūkesčius, tai kaip autoriai sako, koks buvo lūkestis, ar ne, iš tos ideologijos. Tai padaryti, nu, gal nelabai lietuviškas žodis, išugdyti tą vidutinį žmogų. Dabar ką reiškia tą vidutinį žmogų? Kad jisai nebūtų aktyvus politiniam gyvenime, aktyvumų buvo prašoma tik tai tie, kad reikėtų nueiti balsuoti ir kad jo visa veikla ir dėmesys būtų nukreiptas į savo gerbuvį arba savo šeimos. Kita vertus, tuo laikotarpiu buvo vykdoma ta paternalistinė ar ne politika. Ir dabar ta dalis, kurie įtikėjo tuo, įsivaizduokit, įvyko lūžis, radikalus sistemos lūžis. Tai jie atsidūrė šitoje situacijoje, kaip jums atrodo, kokia jiems tokia pirma mintis arba lūkestis? Kad bloga valdžia ar ne sistema išėjo, atėjo gera ir mums bus geriau. Bet tas, kai pasikeitė sistema ir tas vektorius, jisai visai kitus akcentus sudėliojo. Ir jie suprato, kad jie neturi nei kiek, jie prarado iniciatyvą, taip? Nes ten nebuvo ten buvo reikalavimo paklusnumo. Ir įsivaizduokit, tarkim, jeigu ilgesnis gyvenimo laikotarpis praeina tame laikmetyje ir dar su tuo sutinkama, nėra tam tikros, sakykime, net vidinės priešpriešos, taip? Kadangi vėl, kaip sakau, šeimos taip. Nariai turi didelę įtaką, kokios yra nuostatos, tai be abejonės jie irgi nelabai gali ieškotis tų naujų galimybių. Tai tuomet šitos kartos jų vaikai susiduria dėl to, kad tėvams sunku ir vat gaunasi tokios įtampos, kur jauniems žmonėms reikia tikrai dėti labai daug pastangų ir vat kas yra kartu įdomu, kad vat ta atsakomybė tame laikotarpį, kol dar jiems nepriklauso prisimti tokio atsakomybės, turi įtakos jų tolimesniam gyvenimui, ypač galvojant apie šeimą, apie vaikus. Ir tie, kurie neplanuoja vaikų, jų argumentas, kad visgi tai yra per didelis įsipareigojimas ir įsipareigojimas visam gyvenimui. Tai
daugiau jie galvoja, kad gal norėtų auginti šunį, nors irgi galiu pasakyti vieną atvejį, kai vieno interviu metu buvo pasakyta, kad jau mes metus galvojame su savo draugu, gal auginsime šunį, bet dar visgi nesiryštam, nes sako, tai yra didelė atsakomybė. O galvojant apie vaiką, tai sako, ne tik didelė atsakomybė, bet atsakomybė visam gyvenimui. Ir vat kalbant irgi apie tą laikotarpį, irgi vienam interviu, netgi pati tyrimo dalyvė stebėjosi, sako, žinot, sako, mano aplinkoj arba kalba apie šuniukus, arba vaikus netičiukus. Ta prasme, kad nėra to gyvenimo, galvojant ar ne apie šeimą, kad sukurti tą šeimą, tai partnerystę gyvent kartu, formalizuojant ar ne, čia nėra tiek svarbu. Ir tarkime, kažkokią tai numatyti šeimos modelį. Ir visiškai pabaigai 12 dalykas, apie ką jūs noriu paklausti. Ir mes įsiaiškinome dar prieš pradedant pokalbį. Jūs sakėte, kad ėjote čia į laidą pas mane ir permastėte visus tuos tyrimus. Ir kiek dalykų jūs yra nustebinę, jūs paminėjote. Tai ir sakau, kad ašgi neturiu punktą tam. Nustebimas, aš taip jį ir pavadinau. Mes čia labai daug pakalbėjome, jūs labai daug pavyzdžių papasakote, istorijų. Bet galbūt yra kažkas tai, kas per jūsų visus tyrimus, tų kartų tyrimus yra labiausiai nustebinę kažkoks gal aspektas? Mane, sakykime, nustebino net keli aspektai. Vienas iš jų tai būtent vaikystės laikotarpis. Ir skaitant gyvenimo istorijas, tai vat šių amžiaus kohortų vaikystę galima realiai suskirstyti į tokias dvi, netgi pasakyčiau, eras. Tai yra iki kompiuterinė ir kompiuterinė. Ir jis kyla grinai per pus. Ta prasme, kad jų vaikystės pasakojimai, tai yra ta iki kompiuterinė era, jinai susijusi su draugais, su kiemu, su mokyklos draugais. Kompiuterinė jau era viskas. Jinai labiau persikėlė skaitmenį į namus, bet kartu jinai suvaidina ir tam tikrą teigiamą dalyką. Nes jau tuo metu priklausomai nuo to, kiek tėvai gali savo finansiškai leisti organizuoti savo gyvenimą ir tie, kurių finansinis, sakykime, ta gale jiems leidžia arba finansiniai ištekliai, jie jau renkasi gyventi, pavyzdžiui, užmiestyje, statytis nuo savo namą. Ir čia tas kompiuteris suveikia teigiamą vaidmenį. Sako, mes persikeliam į šitą nuo savo namą, draugai lieka visai kažkur toli, o aš, sako, galiu vat kompiuteriu būtent bendrauti. Tai vat, kad vaikystė tokia labai aiškiai skyla į tokias dvi eras. Kitas dalykas, atliekant va šitą paskutinį mūsų projektą, aš truputėlį baiminausi, kad renkant gyvenimo istorijas, tai yra kalbant su jaunesnėm kartom, gali būti tam tikros nepasakyčiau, kad įtampos, bet ko gero gali būti šiek tiek keblu pasikalbėti. Bet mano nuostabai atvirkščiai, jauni žmonės buvo atviri ir buvo atviri dėl kelių priežasčių. Pirma, tai priežastis, kad jie tikrai norėjo pasidalinti savo patirtim, bet kita priežastis, kuri yra svarbi, kad jie norėjo pasidalinti todėl, kad jie nenori arba baiminasi tą informaciją pasidalinti su savo draugais, nes jinai gali labai greitai pasklisti socialiniuose tinkluose. Ir kitas dalykas, kas mane kartu, nežinau, gal tai galima pavadinti, nustebino ar ne, jie labai rekomendavo ir patys kreipėsi pagalbos, turėdami tam tikrų, sakykime, iššūkių pati įgyvent šitą savo gyvenime, tam tikrais momentais kreiptis į psichologą ir psichiatrą, jie tai drąsiai kalba ir labai kartu tiesiog net agituoja tie žmonės, kad jauni žmonės, kurie tikrai jaučia tam tikrus, sakykime, įtampas ir sunkumus, kad tikrai kreiptųsi pas specialistus. Ir, pavyzdžiui, vat, psichologai, čia irgi buvo mūsų, mes buvom sutikę tokia viena iš konferencijų, tai psichologai vertino kaip teigiamą žingsnį, kad tai suvokiama, kad pagalba yra galima ir jau mes galime kreiptis, kas anksčiau, tarkime, į tai buvo žiūrima visgi per tam tikrą skepsį.
Čia mes pokalbį ir pabaigsime. Ačiū Jums, gerbiama Laimutė, už pokalbį. Aš tik primenu laidos klausytojams, kad šiandien laidoje kalbėjomės su sociologe Vilniaus universiteto docente Laimutė Žilinskinė, kuri su savo komanda tyrinėja įvairias Lietuvoje užaugusias kartas. Jos tyrimų lauką buvo patekę ir pirmoji sovietinė karta, ir paskutinė sovietinė karta. Dabar naujausias projektas apie užaugusius nepriklausomoje Lietuvoje asmenis. Ir apie juos mes pasikalbėjome iš sociologinės pusės, daugybė įžvalgų išgirdome, o jei jūs visos laidos neišgirdote, laidą galite surasti ir paklausyti LRT radiotekoje, ten rasite ir kitas tuzino laidas. Šiandien tiek, laidą vedė Ignas Klėjus, iki kitos savaitės, linkiu Jums likusios geros dienos ir iki kitų kartų. Kiek.